Labadiena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną bendra taro kortų prognozė, kokie geri įvykiai jūsų laukia. Bus 10 variantų ir pažiūrėkime maždaug 2-3 mėnesiams į priekį. Video bus aktualus, nesvarbu, kada jūs šitą video atsidarėte ir suradote. Ar kanale patalpinta ką tik, ar seniai patalpintas video, visai tai nesvarbu. Kada jūs atsidarėte, tada ir nuo to momento skaičiuokite tuos 2-3 mėnesius, kokie geri įvykiai jūsų laukia. Taigi žiūrėsime, jeigu kartais skris bloga korta, žiūrėsime, kaip spręsti, kaip nepakipti ant blogo kokio įvykio, negatyvaus įvykio, negatyvių kokių nors įtakų. Ir tokiai pozityviai nuteikiančiai prognozijai apie gerus įvykius, imsiu pozityvės kortas Dūdlė Tarot. Jos labai nuostabios. Net dėžutė pagaminta, žinot, soft touch tokiu, arba silk mat paviršium. Atrodo, kad tai būtų vat toks parinktas popierius ir dėžutės ir pačių kortų, kad atrodo, tai yra kaip ne popierius, o tiesiog kažkokia medžiaga, kaip šilko medžiaga. Kortas atkeliavo iš toli, iš Amerikos. Helloway yra autorė tų kortų. Jeigu jūs norėtumėte irgi įsigyti, tai tiesiog ieškokite Dūdlė Tarot ir jums išmes autoriaus koordinates, kur ieškoti, kaip užsakyti. Nes šitos kortos yra tik vienoje vietoje gaminamos ir galima jas nusipirkti tik iš autoriaus. Taigi pačios kortos, kaip sakiau, kai neįmanoma perteikti tų kortų paviršius. Aš dar vienas neseniai vat vakar jums rodžiau iš Lenkijos terakotos studijos. Va tokiu yra švelniu paviršiumi antrosios. Ir va šitos. Dvi kortų, turiu daug kortų kaladžių, bet tik antras kortas, va tokias turiu su tokiu, iš tokio prabangaus popieriaus, su tokio prabangia laminacija. Aišku, visa tai susideda į kainą, siuntimo išlaidos, muito mokesčiai, jeigu tai yra ne Europos Sąjungos šalis. Ir kaip suprantat, na, perkant reikia labai gerai pagalvoti, ar tikrai patinka, ar tos kortos jums limpa, ar jums jų reikia. Nes nusipirkti geras, kokybiškas, prabangias ir dar autorines kortas, tai jau yra, o žinot, truputėlį prabangos dalykas. Todėl ir aš labai atidžiai žiūriu, kokias kortas pirkti, kad po to neapsirikti. Ilgai žiūriu, skaitau, domiuosi, lyginu, susirašinėju, ieškau, atsiliepimo taip pat ieškau. Taigi, kortos nuotaikingos, stilius, galima sakyti, primena mokyklinius laikus. Autoriaus vaizdavimas labai kortose savotiškas, tačiau kortos nupieštos idealiai klasika, atpažįstamas kiekvienas arkanas, labai teisingai nupieštos ir tikrai tai yra ne orakulas, o tikros taro kortos. Taigi, kokie geri įvykiai jūsų laukia? 10 variantų. Rinkitės variantą. Pirmas, antras, trečias. Tai šiek tiek patrauksiu toliau. Toliau ketvirtas ir penktas. Štai viena eilė. Taip viskas susilieja, net sunku
žiūrėti. Gal va tokius trupučiuką tarpelius paliksiu nedidelius. 5 variantai. Ir apačioj dar 5 variantai. Tai yra šeštas. Trupučiuką čia jau matau, kampučiukas matosi. Septintas. Aštuntas. Devintas. Ir dešimtas. Gerai, kad nesugalvojau daugiau variantų. Kortų formatas nemažas. Didelis. Todėl vos įsitenka. Matot, 10 variantų. Tai tikiuosi jau sugalvojote, kuris jūsų variantas. Primenu, kad šeštasis šiek tiek čia slepiasi kamputyje. O gal jums kaip tik jis paslaptingiausias bus ir įdomiausias užmanyti. Tai kokie geri įvykiai jūsų laukia, aš jau pradėsiu. Jeigu jums reikia susikaupti ir dar variantą pasirinkti, tai spauskite pauzę. Kam norisi greičiau peržiūrėti video, pasirinkite spartą video, pagreitinkite, padidinkite greitį. Yra video nustatymuose. Pradedu nuo pirmo varianto. Kokie geri įvykiai laukia? Oi, nuostabi korta. Dvi monetos. Jūs sulaukia kažkur, tai žinot, jūs prisitaikysit. Jūs galėsit per du variantus kažką daryti, per du darbus, per du žmonės, per dvi vietas. Jūs kažką sučiupsit ir čia, ir čia. Jeigu jūs galvojat, ar va, kažką darau vieną veiklą, ar verta imtis dar? Verta, jums pavyks. Jūs išlaviruosite per abi situacijas. Kokia tema jūs bedomintų? Jums pavyks išlaviruoti, jums pavyks prisitaikyti, jums pavyks išlaikyti diplomatinį bendravimą ir santykius, jums pavyks, žinot, žaismingai išsisukti iš situacijos, jums pavyks tiesiog, kaip sako, čia vat, balansas ant bangų ir laiveliai balansuoja ant bangų ir šitas žonglierius balansuoja, kad nenukristų nei viena jo moneta. Tai va taip ir jūs. Stengsitės išbūti balanse. Tai yra labai gerai. Labai gera pozicija, kas pasirinkot pirmąją kortą. Einam prie antrosios kortos. Antrasis variantas. Kur jums pasiseks? Oi, kokia vėl nataikinga korta. Čia jau didysis arkanas. Kvailio korta. Juokdario korta. Tai yra, arba pasidžiaugsit vaikais, ar tai bus nauja pradžia, ar tai smagus laiko praleidimas, arba tai bus kelionė. Nu, žodžiu, daug juoko, daug šipsenų, pakvailiojimo, tokių linksmų, žinot, kvailų įvykių, smagaus šurmulio. Kai jūs galėsit džiaugtis kaip mažas vaikas, ir tai yra nulinė korta, kažkas prasidės iš pradžių, tai gali būti nauja pažintis, naujas planas, naujas darbas, naujas pasiūlymas, naujas žmogus, atsinaujinę kažkas. Bet sugebėkit iš to naujo pasidžiaugti, ištraukti visą, žinot, tokį džiaugsmą, kai moka džiaugtis maži vaikai. Žinot, jums pavyks džiaugtis nuo širdžiai, negalvojant apie pasekmes. Va, kas labai smagu. Jums lyg kažką padarysite, kažką smagaus ir galėsit būti už tai neatsakingas. Tai korta nuotaikinga. Sveikinu. Be to, jums gali pavykti, jeigu kas norit pakeisti stilių. Jūs galite labai ekstravagantiškai pakeisti šukuoseną, aprangą. Elgesį. Žodžiu, be to, korta rekomenduoja rizikuoti. Jūs rizikuosite ir jums pasiseks. Jūs galite nerti į nežinomybę ir jums pasiseks. Sveikinu, antras variantas irgi geras, smagus ir malonus. Kas pasirinkote trečiąjį variantą? Kur jums pasiseks užmiršti senas nuoskaudas. Jums pasiseks nuraminti savo širdį. Matote,
Čia yra kokia nuostabi trijų kalavijų korta. Ar jūs esat matę kur nors dar tokią kortą, kur kokie žavingi pleistriukai užklijuoti ant širdies žaizdos? Jūs pagaliau nusiraminsit, atrasit ramybę, atleisit savo priešam, atleisit savo užklaidas, susitaikysit, susitarsit. Tiesiog išgydysit savo neramę širdį, kas jūs neramino, dėl ko jūs pergyvenot, dėl ko pykot ar pykotės. Tai viskas išsispręs. Matot, tas pleistriukas padės pagaliau išgydyti tą žaizdą jūsų. Einam toliau. Kokie geri įvykiai laukia? Ketvirtas variantas. Geri įvykiai laukia ta prasme, kad jums pagaliau pavyks nesivadovauti emocijomis. Pagaliau jūs mokėsite suvaldyti emocijas ir nuo jų nusisukti. Pagaliau jūs šaltų sveikų protų sugebėsit įvertinti situaciją ir netgi suderinti, nes atrodo iš pažiūros, nesuderinamus dalykus. Tai labai puiku. Ta prasme, korta labai gera. Suprantat? Čia korta tokia, matot, žmogus sėdi nugarą atsukęs bangoms. Ten už nugaros jam vanduo. O vanduo tai yra mūsų emocijos, tyvuliuojančios emocijos. Jis pagaliau nusisuks nuo emocijų. Ir rimtai pagalvos. Tada sprendimas ir atsiras. Penktas variantas. Kur jums pasiseks? Matyt meiliai. Romantiški santykiai nusimato, kelionė. Riteris koks žavingas, jūs tik pažiūrėkit. Čia tas, kur ant balto žirgo. Su meilės taurė rankoj. Kažkur vyksit, pasimatymas, susitikimas, susirašinėjimas ar nauja pažintis. Kažkas tai tokio smagaus, emocingo, romantiško. Jūsų asmeniniam romantiškame gyvenime bus geri pokyčiai. Kažkas tai mielo, gero nutiks. Gal susitaikysit, gal keliausit, gal susipažinsit, gal naują žmogų sutiksit. Nu, žodžiu, romantika, kvepės visur romantika. Tame ir pasiseks. Geros emocijos. Smagu. Einam prie antros eilės. Tai kasgi pasirinkot tą beveik nematomai padėtą šeštą variantą? Kas čia per variantas ir kur jums pasiseks? Ogi jums pasiseks išsiugdyti savo kantrybę ir sulaukti rezultatų, sulaukti derliaus. Vat jūs galbūt kažko norit, kažko laukiat, gyvenat laukimu, kada bus tas, kada jis atvažiuos, kada paskambins, kada gausiu paaukštinimą, kada ten išlaikysiu teises, kada baigsis kursai, kada priimsi darbą, kada gausiu vietą. Bet jūs laukiat, kažko visi laukiat. Nesvarbu, ko kiekvienas laukiat šeštoj pozicijoje, jūs sulauksite. Svarbiausia, turėkit kantrybės, o korta rodo, jums kantrybės užteks ir jūs sulauksite rezultatų. Bet primenu, tam reikia kantrybės, sulauksite, va čia jums ir pasiseks. Tik žinot, čia toks yra truputėlį niuansėlis su laiku. Mes kortų visą šitą prognozę žiūrime, kiek sakiau, 2-3 mėnesiam. Bet gali užtrukti ilgiau. 3 mėnesius, manau, tikrai reiks palaukti, o gal net visus 4 ar 5. Tai va čia trupučiuką. Žinot, todėl tos kantrybės reikės. Užsitęs jūsų laukimas ilgiau negu norėtumėt. Bet jeigu ištversit, rezultatą gausit. Su tuo ir sveikinu šešetukus. Kas pasirinkot 7-ąjį variantą, kur jums pasiseks? O kaip gerai, jūs pagaliau sušoksite į valtį, jeigu tiesiogiai neprasme žiūrėti. Ir matot, kaip jūs plaukiat, o čia tokia debesėlis. Lyja, baisus lietus. Kur jūs plaukiat? Ten, kur šviečia saulutė.
Matot, ten, kur šviečia saulutė, kur namai, kur viskas spindi. Kitaip tariant, jums pavyks pabėgti iš konflikto zonos. Jums pavyks atitrūkti iš tų teritorijų, iš tų vietų, nuo tų žmonių, nuo tų situacijų, kur jums negera, kur jums bloga, kur jums kyla įtampa, kur yra agresijos, kur jums nemalonu. Gal jūs paliksit darbą, kur jums nemalonu, gal žmogų paliksit, gal dar kažką tai tokio, gal apskritai išsikraustyti tikrai, gal kažkur. Žodžiu, jūs pakeisite vietą, situaciją, vietą, išeitysite iš ten, kur jums negera, į ten, kur gerai. Tai puiku, puiku, šaunuoliai. Pereinu prie 8 varianto, kas pasirinko. O kokia gera korta, didysis arkanas vėlgi čia, atsiskyrėlis, matot, kokią išmintį jisai neša ir skleidžia šviesą. Tai jums pasiseks, kad arba jūs išminties įgausite, arba jūs sutiksite žmogų, kuris atneš šitą šviesą į jūsų gyvenimą. Kitaip tariant, duos labai vertingą patarimą. Jums pašvies, kuriuo keliu eiti. Jums nurodys kryptį, kad jūs nesuklystumėte. Tai gali būti pamaldus žmogus, tai gali būti dvasingas žmogus, tai gali būti šiaip išmintingas žmogus. Ir ta korta kartais rodo vyresnius, smarkiai vyresnius žmonės. Gal tai bus mama, močiutė, teta, pagyvenusi kaimynė. Tai sveikinu, kryptis jūsų bus gera. Bet čia, žinot, kaip ir šeštas variantas, tai yra laiko dar korta. Palaukti gali tekti irgi ilgiau negu 3-4 mėnesius, kol jūs suprasit, kad jūs pagaliau taip turite eiti. Galbūt jūs dar blaškysitės vieną, antrą, trečią mėnesį, nežinodami, kaip išspręsti problemą. Bet po to kryptis bus parodyta. Ir jūs nueisite ten, kur priklauso, kur jums geriausia. Puikus variantas. Ir dar didysis arkanas. Svarbios permainos, svarbus žmogus, svarbus krypties parodymas bus. Labai. Devintas variantas, kas pasirinkote. Kokie malonūs įvykiai laukia. Jūs tik pažiūrėkite. Gal vaikai nudžiugins, gal neštumas, o gal graži nauja žinutė šipsenėlė. Gal žinot, kažkas ten vartysit telefoną ir žiūrėsit, o kas čia tą laiką uždėjo, oi koks gražus gerbėjas kažką atsiuntė. Va taip maloniai gali prasidėti nauja pažintis, nes čia labai romantiška šita korta, matot. Tai va, sutiksit irgi romantišką žmogų, jausmiškai svarbi korta, emociškai gerai jausitės, gerai nusiteiksite, bendrausite su maloniais žmonėmis, arba sakau, sutiksit kažkokį tai, vėlgi, romantišką prasme bus gera pažintis, gražus bendravimas. Tai su tuo ir sveikinu. Ir paskutinis variantas, 10. 10. Pagaliau jūs galėsite judėti iš duobės, kurioj esate. Kuria prasme duobė, nežinau. Jūsų daug. Vieniems finansinė duobė, kitiems emocinė duobė, kitiems sveikatos problemos baisinės, kitiems dar kokios nors teisinės. Nu, kam kas? Bet korta yra tokia, kad pagaliau blogiau būti nebegali toj srity, kurioj jums dabar blogai. Per tą laikotarpį jums tik pradės gerėti. Korta savaime, aišku, jinai nėra gera, bet jinai yra gera tuo, kad aš sakau, blogiau toj srity, kurioj galvojat, kad jums nesiseka labai, blogiau nebebus, viskas. Jau kas galėjo būti blogiausia toj srity, nebebus. Bus tik geriau. Tai irgi labai tada gerai.
nusiteikit, nebijokit, toliau bus viskas tik gerai. Negalime mes gyvenime būti visada ant bangos arba visada tik dugne, kaip toj kortoj. Visada žinokite, jeigu jūs pakilote, esate ant bangos, viskas superiškai. Laukit kažkur problemų ir kritimo. Krisit. Jeigu jūs esat dobėjai, jūs amžinai dobėjai nebūsit, laukit sėkmės, pakilsit. Toks yra gyvenimo dėsnis, taip yra. Todėl 10 variantas nėra toks blogas, kaip gali pasirodyti. Apkabinu, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, linkiu sėkmės, gražių gerų įvykių ir su jumis buvo kanalas Tarot Akys.